Nekilnojamo turto rinka. Ir jau aš artėjau pamažu prie pabaigos. Reikia pripažinti, kad per pastarosius keletą metų įvyko ženklių pokyčių nekilnojamo turto rinkose visose Baltijos sostinėse, kadangi, kaip matote, 2007 metais būtų kainos buvo brangiausios Rygoje, šiuo metu būtų kainos Rygoje yra pigiausios tarp Baltijos sostinių. Lietuva kažkaip visą laiką sugeba išlikti viduryje. Tačiau reikia atkreipdėmėsi, kad Taline būtų kainos pasiekė praktiškai, dar nepasiekė, bet jau labai netoli maksimumo, kuris buvo pasiektas 2007 metais. Ir mes matome nuoseklų ir pakankamai spartų nekilnojamo turto kainų augimą nuo pat 2010 metų šiaurinėje Baltijos šalyje. Kalbant apie kainų pokyčius palyginti su dugnu ir palyginti su tuo pačiu praėjusiu metu vasariu, mes matome vėlgi Talino lyderystę tiek abiem aspektais, tiek pagal per metus pokytį įvykdytą nekilnojamo turto kainų, tiek ir pagal kainų pokytį palyginti su žemiausiu tašku, kuriame buvo. Vilnius čia balansuoja, kol kas aišku, kainų kilimo rodikliai nėra labai įspūdingi. Ir čia mes turime jums klausimą, gal pavyks? Ar yra signalai, kad gali pavykti? Taigi, jūsų įžvalgos, kiek 2015 metais pakis vidutinė būsto kaina Vilniuje, sumažės daugiau kaip 5%, sumažės 0,5%, nepakis, padidės 0,5%, padidės daugiau kaip 5%. Prašyčiau aktyvaus dalyvavimo, reprezentatyvumas apklausos priklauso nuo to. Gerai, rezultatai jau keičiasi palyginti nedaug, 56, 60, čia sakykime apie 15, supratau. Jūs patys matote rezultatus, balsuokite toliau, mes dar gal turėsime galimybę pabaigoje parodyti šitą rezultatą. Ką tai reiškia? Tai yra matyti iš dalies palyginama, nors jūs ko gero esate didesni optimistai, čia yra būsto kaino lūkesčių rodiklis, kuriame kreivė apskaičiuojama kaip prognozuojančių kainų padidėjimą ir prognozuojančių kainų sumažėjimą respondentų skirtumas. Ir šiuo atveju mes matome, kad vienu metu buvo pasiekęs būsto lūkesčių rodiklis labai aukštą lygį, 50% lygį. Taigi kainų didėjimą prognozuojančių žmonių dalis net 50% punktų viršijo kainų mažėjimą prognozuojančių žmonių dalį. Ir tai buvo nepaslaptis tais 2014 metų kovo balandžio mėnesiais, kuomet mes ir matėme didžiausią euforiją nekilnojamo turto rinkoje ir didžiausius pirkimus. Tuo tarpu pastaruoju metu šitas optimistų persvara prieš pesimistus akivaizdžiai sumažėjo ir čia matome, kad yra apie 30% punktų. Jūsų rezultatai, ar dar galima būtų grįžti prie tos skaidrės, kurią mes darėme? Jeigu aš gerai prisimenu, prognozuojančių kainų padidėjimą, nesvarbu kokiu dydžiu, dalis buvo 60%, o prognozuojančių kainų sumažėjimą apie 15-20%. Tai reiškia, pas jūs čia optimizmas tvyro šitoje salėje dar didesnis. Ir daugelis žmonių vis dėlto mano, kad kainos ir šiais metais turėtų augti. Mes išvedėme dvi grupės veiksnių, vieni iš jų skatina kainų augimą artimiausioje ateityje, kiti iš jų riboja. Juos trumpai išvardinsiu. Skatinantieji veiksniai, tai yra infliacija aplenkantis vidutinio darbo užmokesčio augimas, nedarbo lygio mažėjimas, Europos centrinio banko kiekybinio atskaidimo politika ir žemų palūkanų normų garantijos 15-16 metais, itin žemas alternatyvaus investavimo į indėlius ir skolos vertybinius popierius pajamingumas. Tai 4 veiksniai, kurie nebejotinai turėtų skatinti būsto kainų kilimą. Ribojantieji veiksniai, galbūt į kiekybę čia nereikėtų susikoncentruoti, rezultatas 6-4, ribojantieji laimi. Perteklinė nekilnojamo turto pasiūla didžiausiose miestuose ir Vilnius tikrai nėra išimtis. Geopolitinė rizika, kurią sustiprina lūkuriavimas dėl ką tik įvykusio euro įvedimo. Skirtingai negu 14 metų pradžioje šiandien vėl yra manančių arba yra daugiau manančių, kad nekilnojamo turto kainos gali dar kristi.
ir šalutiniai veiksniai, kurie atitraukia lėšas į dolerio aktyvus. Ir matyt, toks veiksnys pastaruoju metu tampa vis svarbesnis, kuomet dalis žmonių mano, kad nekilnojamo turto investicija nėra pati įdomiausia, geriau būtų pažaisti valiutos kursais ir pasidaryti savo aktyvus doleriniais ir mėginti laimėti iš valiutos kurso pokyčių. Neapibrėžtumas dėl tolesnio neapmokestinamo NT kartelės mažinimo, didinantis nuomos patrauklumą. Na ir šeštasis, toks, sakyčiau, ganėtinai hipotetinis, galimos fizinių asmenų bankroto įstatymo pataisos padidinančios bankų kreditavimo riziką. Aš prisimenu pirmiausia tai teikdamas Latvijos pavyzdį, kuomet iki rinkimų politikai nusprendė pabūti populiarūs rinkėjų akise ir priėmė įstatymą, kurio vėliau gailėjusi. Tai yra sutrumpinantis fizinio asmenų bankroto procedūrą iki 3 metų ir praktiškai leidžiantis nemokiam klientui padėti bankui raktelį ant stalo ir pasakyti viso gero ir nutraukti savo būsto paskolą. Tai žinoma, kad tokių panašių nuostatų įdėgymas jisai turbūt labai smarkiai komplikuotų naujai išduodamas būsto paskolas ateityje, nes bankai stengtųsi tą riziką, kuri išauga iš įstatyminės bazės pakeitimo, stengtųsi ją kompensuoti, blogindamos klientui teikiamų paskolų sąlygas. Na, o kad būsto paskolos, kurios labiausiai lemia turbūt nekilnojamo turto konjunktūrą šiuo metu nežydi, taip sakant, jeigu taip galima kukliai išsireikšti, tai rodo šitą skaidrę. Jeigu mes per laikotarpį nuo 14 metų išsivestumėme per mėnesį išduodamų būsto paskolų vidurkį, tai jis būtų kažkur apie 60-58 milijonai eurų. Ir pastaruosius 4 mėnesius iki šito vidurkio yra netitraukiama. Tai yra išduodamų būsto paskolų apimtis yra mažesnė negu šitas vidurkis. Klausimas, ar šita situacija dar nepablogės ateityje, kadangi pastaruoju metu girdžiu, kad Lietuvos bankas pradeda kalbėti apie palūkanų šoką, kuris gali Lietuvos skolininkus ištikti ateityje. Matyt, siedamas tą šoką su galimu palūkanų normų didinimu, kuris kažkada vis tiek įvyks Europos centrinio banko. Ir ketinama užkirsti kelią didėjančiai rizikai 2 būdais. Na, ne 2, ten praktiškai daugiau apribojimų numatoma. Planuojama sumažinti maksimalią paskolos trukmę, kuri šiuo metu yra 40 metų, galbūt iki kokių 25 metų. Čia kol kas diskusinis objektas, tikrai tai nėra priimta. Ir antra, apribojant būsto paskolos arba būsto įsipareigojimo apimtį palyginti su metinėmis kliento pajamomis. Šiaip visiškai protingi racionalūs pasiūlymai, bet savame suprantama, kad jie dalį potencialių skolininkų matyt paliktų už žaidimo ribų ir jie pro tą sietą negalėtų pralysti ir pasiskolinti tokiomis sąlygomis, kokiomis norėtų. Reikia pripažinti, kad apskritai būsto paskolų apetitas pastaruoju metu visiškai nebepriklauso nuo būsto palūkanų normų. Šiaip jau teorijoje turėtų būti taip, kad kuo mažesnės būsto paskolų palūkanos, tuo paklausa turėtų būti didesnė. Tačiau šitų 2 kreivių analizė rodo, kad naujai išduotos būsto paskolos, jų apimtis beveik nereaguoja į tą palūkanų normų mažėjimo procesą, kurį akivaizdžiai nuo 2012 metų mes matome. Ir atvirkščiai, kokiais 8 metais būsto apetitas buvo paskolų žvėriškas, nepaisant to, kad palūkanų normos eurais buvo keletą kartų didesnės negu yra šiuo metu. Na ir paskutinė skaidrė, kuri rodo, kad vis dėlto gal jūs ir buvote šiek tiek per dideli optimistai, nors negali šito paneigti, gal jūs kaip tik matėte kaip į vandenį, kad vis dėlto būsto rinkoje klostosi tokia situacija, kuomet sandorių apimtis mažėja. Ir tiesiog nekilnojamo turto paklausa, kuri šiuo metu formuojasi, negali sugerti tos perteklinės pasiūlos. 2015 metais būsto sandorių apimtis ženkliai sumažėjo ir tai vargu ar paaiškintina vien tik sezoniškumo ženklais. Šiaip kontaktai su nekilnojamo turto verslininkais leidžia manyti, kad jie dar didesnio būsto pasiūlos pertekliaus laukia šių metų pabaigoje, kuomet įeis į eksploataciją arba bus pabaigti kai kurie projektai, kuriuos nebuvo prasminga ir nebuvo galima stabdyti. Ir tada liks pagrindinis klausimas, ar tie nekilnojamo turto rinkos žaidėjai, kurie šiuo metu yra daugelis apsieina be skolintų lėšų ir ta prasme vysto savo projektus iš nuosavų išteklių,
ar jie bus pajėgus ir ar jie norės pardavinėti perteklinius būstus ilgesnį laiką, bet kainų nemažins. Tikėtina, kad taip gali atsitikti, jie net ir susiklošius tokiai situacijai kainų nemažins, kadangi galės leisti savo tokią prabangą, ko turbūt negalėtų savo leisti tie, kurie vykdo projektus iš skolintų išteklių, nes reikia aptarnauti paskolas, srautus reikia susireguliuoti. Tai jeigu taip atsitiks, veikiausiai kainų pokytis bus neženklus nei į vieną, nei į kitą pusę, bet jeigu vis dėlto pardavėjai pasiduos ir šiek tiek sureaguos į paklausą, tam tikras neženklus nekilnojamo turto kainų kritimas yra įmanomas. Kol kas, aišku, analizuojant pirmųjų šių metų mėnesių nekilnojamo turto kainų pokyčius, peršasi mintis, kad veikiausiai labiau įmanomas yra pirmasis variantas. Tiek būtų iš mano pusės, ačiū Jums už dėmesį, tikiuosi pernelyg nenuvarginau ir tikėkime pasimatyti kažkada tai ateityje. Ačiū.